grįžtam prie motociklo darbų. Atsivežėm vėl iš Vilniaus detalių. Ačiū labai Tadui. Pagaliau sutvarkė mano rankinio stabdžių suportėlį. Kas jam buvo padaryta, tai va čia va standartiškai šitam suporte įvorė būna guminė. Tadas ją ištekino ir padarė bronzinę. Tai šita kreipiančioji dabar stovi toj įvoriai. Ir ta kreipiančioji eina į aliuminę dalį. Ir dabar visiškai šitas suportas jau nebekleba. Tikėkimės tai išspręs problemą ir daugiau kreipiančiosios nebelūžinės. Tai dabar galim instaliuoti tą suportą, nusiorinsim stabdžius. Taip pat jau moco atsivežiau ir naujas plasmasės. Ačiū labai Dovydėliui, Riding Style'ui. Grafikų dar neturiu, bet plasmasės jau galiu susidėti, nes čia bus daug visokio pjaustimo. Tai motociklas jau į pabaigą. Tiesiog reikia paskutinius darbelius pasidaryti ir būsim pasiruošę. Stabdžių suportas vėl yra instaliuotas, abu stabdžiai tvarkingi, uždėti. Sistemą lyg irgi nuorinau, bet jinai vis tiek nusiorina iki galo, kai pradedi raidint. Reikia pašildyti sistemą, ją įkaitint, tada visas oras ten susivaikšto, kol kas stabdis dar yra minkštokas. Tai galim perėti prie kito dalyko. Reikia susitvarkyti baką. Yra, vat, matot, seni lipdukai, reikia juos nulupti ir uždėti karboninės detalės, kurias atsiuntė man CMT Composite. Labai įdomiai atrodys ant moco. Karboninės detalytės yra instaliuotos. Tiek turėjau reikalų su viršutinė dalimi, kur čia, vat, matot, užsideda kamštis, tai šiek tiek reikėjo dar biškį pagrindinti, nes uždėjus kamštį jis labai sunkiai sukinėjosi, tai aš norėjau, kad viskas laisvai judėtų. Kaip tai įdomiai atrodo, šita vieta nesidengia, nes čia plasmasė bus ir visas tas bakas dabar iš geltono pasidarė karboninis. Faina, niekada neturėjau jokių karboninių detalių, tai visai smagu. Tai dabar galim po biškį eiti link naujų plasmasių, išsipakuosim, parodysiu naują spalvytę, pamatysit, kaip čia įdomiai atrodys. Okei, turim tokį didelį peką plasmasių ir nuo plasmasio, dar vieną mėlyną, galas, priekis. Nice. Nu va, sukomplektuotos visos plasmasės. Įdomi ta mėlyna spalvytė, šiaip ir per kamerą atrodo. Nu tai einam rinkt, reikia nuimti dabar paskutinę tą plasmasę, kuri liko. Ir pabandysim viską susidėti. Gerai, kol kas tai nerealiai viskas fainai atrodo. Šita nosis nuo SMC modelio supermotinio labai gražiai atrodo ir pakeitė vaizdą. Jinai yra daug apvalesnė, mėlyna spalvytė, labai gražiai atrodo. Eina savo, tai rezultatas, manau, tikrai bus fainas. Tai reikia dabar išsipjaustyti visas tas plasmasės, nes žinot, pas mane gale yra kojai atrama, šonuose yra pegai, visur reikia skylės padaryti. Tai nusipirkau lietlempę. Pamačiau įdomų būdą iš tikrųjų YouTube'ai, kaip kiti hebra konstruoja supermoto motociklus. Bet tiesiog stipriai įkaitinus tą paprastą peiliuką, tada jis labai lengvai pjauna plasmasės, eina kaip per sviestą. Tai manau, šitoj vietoj tikrai pagelbės. Galim pradėti nuo šitų apsaugėlių, kadangi jos ne visai ten telpa su platesne supermoto padanga.
Šakių apsaugos gražiai nusipjovė, viskas įlindo, kaip matot, yra tarpelis, padanga telpa puikiai. Reikia dabar pereiti prie galinės plasmasės. Kaip prisimenat galinę plasmasę, tai pjaušiau labai daug, kad galiniai atramai prisukimas prieitų prie rėmo, čia reikia padaryti labai didelės iš tikrųjų skylės. Čia irgi reikia didelės skylės, kad aš galėčiau koją įkišti. Tai Dovydėlį nepyk, plasmasės reikės pjaustyt, kadangi norim padaryti, kad šitas motas būtų stunt ridingui ruoštas, tai reikia padirbėti. Su galu buvo reikalėlių, bet skylė jau gražiai irgi yra išpjauta. Viskas susidėjo ir mūsų atramakojai irgi prisisuko, va ten padariau 2 skylės. Tai dabar galiniam plasmasėm irgi reikia išsipjauti skylės ten, kur eis mūsų pegai. Motociklo plasmasės jau yra surinktos, pažiūrėkit, kaip jis atrodo. Pradžio labai skeptiškai žiūrėjau, bet dabar labai patinka. Moco formos gerokai išryškėja su spalvotom plasmasėm. Ta mėlyna spalvytė metalik labai gražiai atrodo. Priekis oranžinis. Taip pat supermoto sparnas nėra toks kampuotas, tai labai gražiai atrodo priekis. Tos karboninės detalės labai gražiai paslėpia baką ir nebesimato jau jokio geltonumo. Reikėjo daug padirbėti, kol išpjaušiau visas tas skylės, kad išlistų pegai, galiniai atramai, kad irgi gražiai viskas pasidarytų. Tai reikėjo visą dienelę pjaustytis plasmasės, viską matuoti, mieruoti, bet gavosi super. Tai liko labai nedaug, kad motociklas būtų paruoštas 23 metų sezonai. Sulaukiam grafikų, viską susiklijuojam. Ačiū labai, kad žiūrėjot šitą video ir susitinkam kitam.